Sveiki gyvi. Artėjant knygų mugiai, daugeliu kyla klausimas, kokias knygas pasirinkti. Ir šioje apžvalgoje pristatysiu kelias pastarojo metu pasirodžiusias knygas. Galbūt šios rekomendacijos padės jums pasirinkti. Kūrinys, kurį drąsiai galiu vadinti ne tik geriausia lietuvių kalba pasirodžiusiu šio mėnesio kūriniu. Bent jau man atrodo, kad šis kūrinys tokio meninio svorio, kad sunku bus jam prilygti ir bet kuriai kitai knygai per visus metus. Jų pirmo sakinys pirmieji žodžiai traukia į tirštą poetinį debesį, į sapnišką hipnozės miglų prisiminimų bemiegių klajonių pasaulį. Tai nuostabaus grožio intelektualus pasakojimas, gražinantis lėto skaitimo malonumą. Kai kuriuos puslapius galima skaityti po kelius kartus vien jau dėl kuriamos atmosferos plastikos. Tai knyga, kuri taip pat gali būti literatūrinių muzikinių tyrinėjimų pradžia. Mat autorius taip vaizdžiai sugeba įpinti savo mėgstamus kūrėjus į šį tekstą, kad sunku atsispirti pagundai šalia šios knygos dar ir tyrinėti tai, į ką veda Enardo tekstas. O šio pusiau sąmonės srautų parašyto laiką ir erdvę ištampančio teksto centre, Vienoje Francas Riteris, muzikologas, sužinoja savo ligos diagnozę, praleidžia bemiegę naktį, prisimindamas savo keliones, savo ryšį su mylima moterimi Sara, leidžiasi į apmąstymus apie rytų ir vakarų sąsajas, prisimena Stambulą, Teheraną, Damaską, tai kas nutiko su jais dabar ir kokius jis juos matė anksčiau. Tai istorinė kultūrinė kelionė, parašyta rytus be galo mylinčio erudito. Ir šis kūrinys taip pat nemažai ką gali pastumėti giliau susidomėti rytų kultūra. Nors tai knyga tikrai ne kiekvienam, tai sudėtingas daugiasluoksnis kūrinys, manau, kad turėtų jį patikti tiems, kas mėgsta Sebaldą, Claudio Magris, galų gale tą patį Faulknerį. O šiaip tai knyga vertinantiems meninę išmonę ir Enardas sukūrė išties įsimintiną magišką literatūrinį paminklą rytams ir vaizduotei. Žumi Kabrė knyga, prispažįstu, bent jau man asmeniškai buvo viena iš įsimintiniausių išleistų tais metais. Tad ir šis kūrinys buvo labai laukiamas. Jau skaičiusi į tą knygą suras kai kurių paralelių. Bene ryškiausia toks pats pasakojimo stilius, kuriame nuo pirmojo asmens pereinama prie trečiojo, tiesioginė kalba virsta netiesioginė, keičiasi perspektyvos ir pasakotojai. Reikia kažkiek laiko priprasti prie tokio pasakojimo, kad jis mintyse įgautų vientisą srovę. Kita paralelė su prispažįstu, čia irgi per asmeninės istoriją siekiama parodyti istorinius procesus. Tiesa, šį kartą užmojis kiek mažesnis, pasakojama tik 20-ojo amžiaus istorija. Labiausiai koncentruojamasi į Franko režimą ir jam besipriešinančius kairiuosius radikalus. Istorija tarsi skyla į dvi dalis. Žurnalistas meno žinovas Mikelis susitinka jo šeimai priklausančiame name dabar įsikūrusime restorane, kad papasakotų kolegei savo gyvenimo istoriją. Šio atsivirimo priežastis neseniai tragiškai žuvo jo draugas ir Mikelis įtarė, kad šis, su kuriuo kartu dalyvavo kairiųjų pogrindyje, buvo nužudytas. Mėgindamas papasakoti savo gyvenimą, jis prisimena nelaimingą savo giminės likimą, jaunystės idealų paieškas ir bandymą keisti politinį Ispanijos gyvenimą, galų gale savo nelaimingas meilės. Paraleliai einančioje linijoje pasakojimas Mikelio pokalbis su dėde, kuris pasiryžęs atskleisti, kodėl žlugo jų giminė, kokios tamsios paslaptys yra slepiamos. Galbūt tai, kaip jis įsivaizdavo šeimą, yra visiškai klaidinga. Knyga persunkta sentimentalios, netgi graudokos nuotaikos, nykimo, vienatvės svajonių neįsipildymo atmosferos. Vienintelė šviesa teikia menas, muzika, pagal kurią ir sukonstruota šios knygos struktūra ir literatūra. Tai tampa pabėgimu nuo realybės, bet kartu ir apriboja nuo pasaulio ir jausmų. Tai labai jautrus, melancholiškas klaidžiojimas savo prisiminimo užkaboriais, kuriame vilties švystelėjimu rasti ganėtinai sunku. Literatūros fenomenu vadintas norvegų rašytojo Karlo Uves Knausgardo romanų ciklas Mano kova praėjusiais metais galiausiai buvo pradėtas leisti ir lietuvių kalba. Ir iš karto tapo aišku, kodėl visame pasaulyje knyga sulaukė tokio dėmesio. Tai autoriaus gyvenimo istorija papasakota jo paties. Jis kalba apie kasdienybę, apie santykius su tėvais, apie meilę, apie savo vietą gyvenime. Tai pasakojimas, kuris yra lyg ir paprasto gyvenimo dienoraštis, tačiau kartu kuris tampa ir filosofinių patirčių apibendrinimu, daugelio mūsų gyvenimo atspindžių. Bent jau mane sukrėtė tai, kaip atvirai autorius kalba apie save, apie savo jausmus. Antroji knyga mane užgriebė dar labiau nei pirmoji. Čia autorius toliau pasakoja savo gyvenimą, šį kartą labiausiai koncentruodamasis į meilės istoriją, įvairias jos formas. Ir į tai, ką reiškia būti tėvu, santykius su draugais, gyvenimą didmestyje. Apie poreikį būti kartu ir kartu vienatvės kūrybos siekį. Tai pasakojimas apie tai, kaip tos smulkios kasdieniškos detalės, galbūt banalūs dalykai iš tiesų sukuria egzistencinę prasmę. Jis kalba apie konfliktus ir prieštaras, su kuriais susidurime savo gyvenimuose, apie pralaimėjimus ir viltis, apie užplūstančią melancholiją, apie siekį suprasti, kaip įprasčiausi dalykai gali būti neįprasčiausi.
apie būtį, kuris legia, tačiau neišvengiama ir kažkokiu būdu reikia su ja susitaikyti. Gali netgi tame atrasti prasme. Nėra čia nieko pakylėto ar motyvuojančio, autorius tiesiog dokumentaliai, realistiškai, atvirai, intimiai ir labai sąžiningai prieš patį save prašo tai, kaip jaučiasi. Atrodytų psichologinės iškrovos knyga, tačiau sekti ją be galo įdomu. Londono knygų mugėje ši latvių rašytojos knyga buvo pristatoma kaip kūrinys bene geriausiai iliustruojantis tai, ką reiškia gyventi sovietinėje sistemoje. Neatsitiktinai leidėjai anglų kalba nusprendė šią knygą pavadinti ne motinos pienas, o sovietinis pienas. Nors kiek teko kalbėti su pačia autore, tai jos nuomonė kiek iškraipo knygos esmę. Pati norėjo parašyti knygą, kurioje esminis yra motinos santykis su dukterim. Ji norėjo rašyti apie nemeilę, kuri iš tiesų slepia motinos bandymą apsaugoti dukrą. Apie tai, kaip motinos nenoras gyventi traumuoja ir jos dukterį. Šioje knygoje viena iš dviejų pagrindinių pasakotojų, mama, atsisako duoti savo pieną dukterį, motivuodama tuo, kad nenori, jog jis žįstų pieną motinos, kuri nenori gyventi. Motina gniuždo sovietinė sistema, kuri atima iš jos asmeninį profesinį gyvenimą, iš Rygos jį išstumiama gyventi į provinciją, kur kenčia vienatvė, depresijos priepolius ir ieško būdų pasitraukti iš šio gyvenimo. Dukros išgyvenimai čia perteikimi itin stipriai, ji bando suprasti suaugusių pasaulį. Tai, kodėl motina atsiriboja nuo jos, niekomet nerodo švelnumo, o trumpi artumo protrukiai slepia kažkokią artėjančias grėsmę. Tik jos seneliai suteikia šilumos vilties, kurios netekusi jos motina. Tai depresyvis logi knyga apie tai, ką reiškia gyventi gniuždymo melo įtarumo epochoje, kad teko ištverti bandant nepalūžti, apie pristaikymą ir drąsą, apie motinystę, gyvybės dovanojimą ir jos saugojimą net nežmoniškomis sąlygomis. Tai knyga, kuri pasakoja apie Latviją, tačiau lietuviai be jokių abejonių irgi nesunkiai atpažins tiek istorinius įvykius, tiek jausenas, mesgi patyrėme lygiai tą patį. Galų gale tai sukrečiantis pasakojimas, liečiantis universalias vertybės ir jausmus. Daug rimtesnė literatūra besidomičių skaitytojų matyt prisimena Deivido Mičelo romaną Dangaus atlasas ir puikų Laimanto Jonušio vertimą. Pirmasis šio autoriaus romanas Prižiūrėtojas, kuris dabar išleistas lietuvių kalba, buvo tarsi įžanga į debesų atlasą. Mat, šioje knygoje skaitytojai atras panašų pasakojimą, struktūrą, keletą istorijų susijungiančių į vieną grandinę. Mičelas yra literatūrinis žaidėjas, mėgstantis kurti rebusus. Skaitytojams sukurdamas iliuziją, kad kiekviena istorija yra atskiras kūrinys, tačiau vėliau paaiškėja, kad jos visos susijusios. Čia nėra jokio chaoso, tiesiog gudriai sudėliotas rebusas. Tiesa, tokios istorijos gali būti skaitomos ir kaip atskiri kūriniai, ir kaip metatekstai. 9 pasakojimai, kurių personažai, kaip paaiškėja vėliau, yra valdomi prižiūrėtojo. Mongolija, Kinija, Japonija. Skirtingų profesijų žmonės, nuo teisininko iki radijos stoties vedėjo. Ir už visų tų istorijų slypinčios filosofinės temos – mirtis, meilė, mūsų padaromi pasirinkimai, valdžios troškimas. Ir, kad ir kiek skirtingi šie žmonės būtų, visus juos kažkas sieja. Viskas žemėje yra kažkokiais tarpusavio ryšiai susiję. Mičelas yra puikus pasakotojas, jo knygoje daugybė detalių, metaforų. Ir tai, ką juose suras, čia jau kiekvieno skaitytojo suvokimo erdvės. Daug kas lygina šį autorį su Murakami, galbūt yra kažkokių panašumų dėl pasakojimo stiliaus. Tačiau bent jau man atrodo, kad Mičelas kūrė sudėtingesnį literatūrinį pasaulį, jo paliečiamų temų spektras yra kur kas platesnis. Biografiniai romanai, kuriuos būtų galima pavadinti fiction žanru, pastaruoju metu ganėtinai populiarūs. Tai būdas suvokti istoriją per asmeninę prizmę. Ir tai nors nėra tikslus istoriniai dokumentiniai tyrimai, visgi tai neretai daugiau nei istoriniai šaltiniai papasakojančios istorijos. Šios knygos centre autorės šeimos istorija, kurio šaknis veda į Mariupolį. Miestą, apie kurį daug kas galbūt iki karo Ukrainoje pradžios net ir negirdėjo. Šioje knygoje matome Mariupolio virsmus nuo graikiško labai savitos atmosferos miesto iki karų laužimo, net pažįstamai pakeitusi šį miestą. Tačiau ne miestas iš tikrųjų yra šios istorijos šerdis. Knygoje pasakojama apie autorės pastangas suprasti savo šeimą. Ilgus metus ji nežinojo savo giminės istorijos, o mama mirė, kuomet jai buvo vos 10 metų. Pabėgusi iš sovietinės sistemos į Vokietiją, jo šeima tapo priverstiniais darbininkais. Ir beje, ši istorijos dalis knygoje labai užgrievinti dėmesį. Mačių žmonių padėtis knygose nušviečiama ne taip jau ir dažnai, juolab tai, ką po antrojo pasaulinio karo teko patirti tokioms į Vokietiją pasitraukusioms šeimoms. Autorė prisimena, kad į mokykloje buvo laikoma barbarė, žlugusioje trečiojo reicho palikuonis keršioje jai buvo laikoma atstumtaja pusžmogė. Tik prabėgus daugybį metų įmasi rekonstruoti savo šeimos praeitį. Iš nuotraukų dokumentų įbando sudėlioti, kas buvo jos giminė,
kokie neretai neįtikėtini likimai susiklostė. Tai yra ne tik autorės šeimos, bet ir viso to laikotarpio paveikslas. Autorė nemažai dėmesio skiria ne tik jau šeimos istorijos atskleidimui, tačiau savotiška detektyvinė intriga tampa ir pačios paieškos. Tai kaip veriasi paslaptis, o kai kurios taip ir lieka neišduotos. Labai taupus, koncentruotus vienu prisėdimu perskaitomas kūrinys, kuris palieka plazdančios elegancijos jausmą. Tapybiška ir poetiška knyga, kuriai autoriui buvo svarbu žodžiais tapyti paveikslus. Skaitant šį kūrinį nuo pat pradžių kyla jausmas, kad autoriui didelę įtaką padarė Virginia Woolf pasakojimo maniera. O ir pati pasakojimo konstrukcija, kuomet detaliai aprašoma viena diena virtusi moters gyvenimo, kiek primena šios autorės kūrinius. Na, o knygoje pasakojama apie tarnaitės, našlaitės Jane's Fairchild gyvenimą pakeitusią dieną. Motinų sekmadienį 1924 metais jį praleidžia dieną su meilužiu, vestuvėms besiruošiančiu kaimininio dvaro paveldėtoju. Jų skirtingi luomai, tad ir seksualiniai santykiai slapti, tačiau tądien viskas kitaip. Jis pakviečia ją užeiti į namus pro pagrindinės duris ir mėgamajame jį praleidžia rytmetį taip, tarsi tai viskas būtų teisėta. Iš to santykio, iš tos dienos jį bando pasisemti naujo savęs, savo santykio su vyriškiu įsivaizdavimą, bandymo suprasti, ką reikštų, jeigu jį gautų laisvę kitaip. Seksualiai jį jau patyrusi ir autorius aprašo jos pojūčius gana detaliai, tačiau įpratusi tai laikyti tik erotinio pasitenkinimo priemonę. Ar galėtų būti kitaip? Merginos jausmai keičiasi nuo nerimo, sumišimo iki pakilėtumo, tačiau ore sklando ir artėjančios nelaimės baigtinumo jausmo nuojautos. Autorius įterpia ir kitą perspektyvą. Ta diena Jane vertina jau sulaukusi garbaus amžiaus, būdama žinoma rašytoja. Ji prisimena ir tai, kaip ryžosi keisti savo gyvenimą, kaip knygų skaitimas atvedė ją į kitą, nei jai buvo numatyta pagal kilmę, pasaulį. Autorius palieka ir neatsakytų klausimų, subtilių nuorodų ir neaiškumų. Ir esminis dalykas, ką jis mums suteikia, ta lengva liūdėsio melancholijo ir dingstančio grožio jausmo. Knyga tiems, kas pasilgo gryno nuogo psichologizmo, aštraus, nepatogaus ir skvarbaus, kur labai keistai dera tiek tragedija, tiek tamsiai komiškoji pusė. Dominiko Sternone savo knygoje aprašo šeimos santykių krizę, atskleisdamas visų joje dalyvaujančių mąstyseną požiūrių taškus, priversdamas susimastyti apie tai, kad tokiose situacijose nebūna teisiųjų ir kaltųjų, kad kiekvienas savai prisideda prie to. Knyga pradedama išduotos moters laiškais. Jos vyras palieka ją ir du vaikus, įsimylėjęs 19-metę merginą. Kas iš pradžių atrodo lengvas flirtas, pasirodo esant visą apimančią aistrą. Moters psichologinės būsenos keičiasi nuo pykčio, pažeminimo, nevilties iki susitaikymo. Tačiau tai tik viena iš versijų. Vėliau autorius analizuoja tą pačią istoriją iš vyro pusės. Matome sudėtingą santykių virsmą, prisirišimas, neužtikrintumas savimi, atsakomybė dėl vaikų, manipuliacijos, kerštas ir gyvenimas legiant kaltei. Autorius labai taikliai fiksuoja šias būsenas, skaitytoje nuolat veržintis klausti, koks poelgis būtų teisingas, ar žmogus turi teisę į laimę, galbūt net savo šeimos sugrėvimo sąskaitą, kas iš judvijų yra tas tikrasis monstras, o gal nei vienas. Galų gale ir trečioji versija – traumuotojų vaikų pasakojimas. Ne vienas iš šių personažų netrodo labai patrauklus. Kiekvienas velka savo traumos naštą, kurią nori užmesti ant kitų pečių. Nemažai apmąstymų paliekanti knyga apie tai, kaip mes elgiamės su artimiausiais žmonėmis, kaip mes turime paleisti kitus atėjus laikui ir kaip manipuliuojame jais, gydydami savo žaizdas. Iki šiol lietuviams beveik nežinomas, nors ir gyvenęs Vilniuje, psichiatras ir rašytojas Nikolajus Krainskis galų gale pirmą kartą pristatomas ir lietuviškai. Iš šiame rinkinyje esančių darbų be abejo pats reikšmingiausias yra drama Nakties tamsybėse. Modernistinės literatūros kūrinys siūlantis mums įvairias interpretacijas, personažus, kuriuose kertasi priešybės ir kuriuos nėra lengva iššifruoti. Atvira pabaiga palieka mus nežinioje su aštriais iškeltais klausimais. Tai pasakojimas apie vieną naktį psichiatrijos ligoninėje, apie čia įvykdomą žmogžudystę. Pavojingas izoliatoriuje laikomas psichinis ligonis čia apsilankančiai gailestingai seseliai sukelia įspūdį, kad nėra pamišėlis. Tačiau ar tikrai? Ar galima juo pasitikėti? Ir kur yra riba tarp pamišimo ir normalumo? Nužudimas čia tampa simboliniu veiksmu. Lyg ir kova prieš nežmonišką elgesį, protestas, o kartu ir ribų peržengimas. Sistemai besipriešinantis pacientas tampa toks pats, kaip jį engiantis žmonės. Humanizmas, tikėjimas gėriu čia tarsi ir pralaimi. Susidūrė su žmogaus prigimties daugialypiškumu, su tai žvilgsnis į žmogaus sielos tamsą ir tai, kad jį yra nepažini, o žmogus negali būti kategorizuojamas. Šis pavykus kūrinys be abejo atspindi ir paties autoriaus požiūrį į tuometinę psichiatrijos sistemą.
Antrasis kūrinys Mergaitė Maška – tai psichologinis eksperimentas, brėžintis paralelės tarp niekam nereikalingo vaiko socializacijos ir bandymo prijaukinti užengtą šunį. Paskutiniai šioje knygoje esantis darbai skirti labiau specifinėms temoms. Puolusių žmonių psichologijoje jis nagrinėja paribyje esančių žmonių psichologiją, o siela ir visata – dar konkretesni psichiatrijos reiškiniai, atspindėja jo mokslinius interesus šioje srityje ir tai, kokias nuostatas jis atmeta. Knyga, kuri daugeliui turbūt primins Hannah Kent kūrinius. Iš tiesų, stebuklo tematika yra panaši. Pasakojimas apie 19 amžių, apie laikus, kuomet susiduria tikėjimas, mokslas ir prietarai, tai tamsi istorija apie meilės ir blogio kovą. Autorė šios knygos pagrindui pasirinko tikrai įvykusius atvejus, badaujančių mergaičių fenomeną. Viduramžiais ir iki pat 20 amžiaus buvo mergaičių, kurios teigia, kad gali išgyventi visiškai be maisto. Būtent tokia yra ir stebuklo istorija. Slaugė Liberait atvyksta į nušalų centrinės Airijos kaimą, kuriame gyvena 11-metė mergaitė Ana O'Donnell, kuri, kaip teigiama, jau 4 mėnesį nevalgo, ją neva palaiko tikėjimas ir kažkokios keistos jėgos. Slaugė nusteikusi skeptiškai ir tikisi per kelias savaites demaskuoti mergaitę ir jos šeimą, kurie anot slaugės tėra apgavikai užsimanę šlovės ir pinigų. Tačiau viskas pamažu ima keistis slaugės ir mergaitės santykis, kuris yra ir vienas iš subtiliausių šios knygos klodų. Keičiasi ir slaugės santykis su bendruomenė ir jos tėvais. Šio kaimo bendruomenėje kertasi įvairios jėgos ir tikėjimai, tai terpė, kurioje galima išvelgti ir krikščionybę, ir pagoniškus ritualus, kurioje greta tikėjimų dievui neką mažesnė vieta užima magiškoji pajauta. Tad kas yra mergaitė? Iš tiesų tikėjimo stebuklo įrodymas ar apgaulės auka, o galbūt kažkas žymiai tamsesnio, baisesnio. Autorė konstruoja šį pasakojimą tarsi trilerį, kurdama daugiaplanius personažus ir labai įtikinamai perteikdama kamuojamą skurdo Airijos kaimo kraštovaizdį. Eriko Emanuelio Šmito, garsaus prancūzų rašytojo knyga Ugnies naktis, labai keistas poteris. Ir patiks jis tikrai toli gražu ne visiems. Tai, kaip skirtingai įvertinama, galima nuspręsti vien jau pažiūrėjus įvertinimus internete, kai vieni šį kūrinį vadina vienu iš didžiausių įspūdį palikusių, kiti vadina nuobodžiu neįtikinamu ir duoda vos vieną balą. Belieka nuspręsti patiems, juolab, kad tai per valandą kitą perskaitomas kūrinys. Tai asmeniškas autoriaus pasakojimas apie dykumoje jo patirtus mistinius poterius. Knygoje pasakojama apie tai, kaip autorius su komanda išsiruošė į dykumą rengti filmą apie vienuolį Charlie de Foucault. Knygos pradžia iš dalies primena Paul Bowles'o knygas, svajingi, meditatyvus bekraštės Saharos aprašymai, kelionė, kuri pamažu tampa ne tik ėjimu tikslo link, bet ir vidiniu nuskaidrėjimu, apmąstymais apie religiją ir mokslą, jų suderinamumą. Esmeniu giluminiu poteriu šioje knygoje tampa autoriaus pasiklydimas dykumoje, be vandens ir maisto jis pameta kryptį ir nakvoja vienas dykumoje, kuomet ir patiria tai, ką pats laiko ugnies priartėjimu, mistiniu susiliejimu su aukštesnė esybė. Tai iš pagrindų aferti jo gyvenimą. Kiek įtikinami šie poteriai, čia jau kiekvieno skaitytojo reikalas. Autoriaus garbė reikia pasakyti, kad visą tai jis pasakoja nepriperšamai, be misionieriško užsidegimo. Tai buvo jo asmeninė patirtis, kurią jis dalinasi su skaitytojais. Galbūt knygoje nerasti jokių naujų netikėtų gilių įžvalgų, tačiau tai ir nebuvo tikslas. Tai bandymas įkvėpti, žiūrint giliau į paviršių. Tai Umberto Eco kūrybos tyrinėjimams skirta knyga. Mokinio pagarbos duoklė savo mokytojui. Jeigu tikite šią asmeninės Umberto Eco biografijos, jos rasite labai mažai. Tačiau jeigu jums įdomi jo kūrybinė istorija, tai kaip jis derino semiotinius tyrinėjimus, susižavėjimą viduramžiais, kaip jo moksliniai tyrimai atsispindėjo romanuose, jei jums įdomu pažvelgti giliau į tai, ką darė šis nebijotinai vienas svarbiausių 20-ojo amžiaus intelektualų, ši knyga bus labai įdomi. Kaip teigia autorius, visą Umberto Eco kūrybą galima apibendrinti klausimu, kas yra tiesa. Ir tam pasitelkė įvairiausius metodus. Savo romano Fuko švituoklį Umberto Eco laikė savo šedevru. Ir ne tik literatūrinį. Jis sugebėjo savo mokslinės įžvalgas pateikti tokiu patraukliu formatu, kad daug kas už tų paveikslų ne visada matė ir gilesnius klodus. Savo romano Fuko švituoklį Umberto Eco laikė savo šedevru. Ir ne tik literatūrinį. Jis sugebėjo savo mokslinės įžvalgas pateikti tokiu patraukliu formatu, kad daug kas už tų literatūrinių paveikslų ne visada matė ir gilesnius klodus. Pats gi Eco norėjo, kad aukštoji kultūra atsigręžtų į žemąją ir ją transformuotų, pakylėdama iš apačios į viršų. Įžvelgia tai kaip milžiniška galimybė intelektualams sukurti plačiai publikai skirtus produktus, neturinčius tų tipiškų masėms skirtų pramoginių produktų bruožų. Manau, daug kas sutiks, kad jo romanas Rožės vardas buvo puikus to pavyzdys. Daug kas nesuvokė ir to, kad už jo ironijos ir juoko slypėjo nepaprastai griežta rimtis.
Tai buvo intelektualas, ne tik pasižymėjęs skvarbių protų, bet ir matęs naujus vartus savo idėjams skleisti. Nors knyga daugiausiai skirta intelektinės Eko minties analizei, visgi čia matome ir Eko charakterio bruožus. Tai kaip jis bendravo, kas darė jam didžiausią įtaką ir galiausiai kaip minties raidai įtaką darė jis pats. Knyga paliudėjanti, kodėl mums Eko taip trūks. Tai viena garsesnių knygose aprašytų pabėgimo iš Šiaurės Korėjos istorija, kuri pirmiausia turbūt sudomins tuos, kas nori realistiško pasakojimo apie tai, ką reiškia gyventi Šiaurės Korėjoje. Literatūriniu požiūriu tai galbūt ir nieko neypatingas kūrinys, greičiau dienoraštinio pasakojimo būdo, tačiau sukrešintis būtent perteikiamomis realijomis. Gimęs Japonės ir korėjiečių šeimoje, kartu su šeima autorius, būdamas 13 metų, persikėlė gyventi į Šiaurės Korėją. Kaip ir kai kurie kiti korėjiečiai, jis pasitikėjo propaganda. Vietoje pasakų šalies jie atsidūrė priespaudos valstybėje, kurie teko gyventi kone kalėjimo sąlygomis. Sukrečia tai, kaip autorius kone ramiu tonu aprašinėja tai, kas daugeliui mūsų atrodytų košmariškų gyvenimų. Ypač įstringa pasakojimai apie badmetį Šiaurės Korėjoje. Pavyzdžiui, badaujantį beviltiškai klajojo gatvėmis, kiti tiesiog tysojo ant žemės. Netrukus kai kurie gulėjo ir lavonai, niekam nereikalingi, palikti pūti visų akivaizdoje. Autorius rašo, kad visų mintis sukosi tik apie maistą, kas dar galėjo paeiti, visą laiką skyrė begalinėms bet ko, ką dar galima suvalgyti paieškoms. Pasigirdo ir kalbų apie kanibalizmą. Tuo tarpu šalyje juodoji rinka veikė kuo puikiausiai, tiesa prieinama tik tiems, kas turėjo pinigų. Masai Ishikawa to neturėjo ir jis apsisprendė bėgti. Beprotiškų atrodęs planas vis dėlto pavyko. Pasislėpęs traukinyje, o vėliau perplaukęs upę, jis spruko į Kiniją. Po diplomatinių pastangų dramatiškai jis specialiu lėktuvu išvežtas į Japoniją. Tačiau išsvajota laisvė jam didelio džiaugsmo neatnešė. Iš Korėjos jį pasiekdavo žinios apie mirštančius šeimos narius. Jis taip ir negavo oficialaus statuso ir liko gyventi Japonijoje slegiamas vienatvės. Negyvenimo gyvenimas, taip jis apibūdino būseną ištrūkus į Japoniją. Ir ši knyga yra liudijimas jo, o kartu ir visų gyvenančiųjų Šiaurės Korėjoje košmarų. Pabaigai norėčiau atkreipti dėmesį į kelis kriminalinius romanus. Jų išleidžiama išties labai daug, tačiau nusprendžiau atkreipti dėmesį į išskirtinesnius, įdomesnius. Pirmiausia, žinoma, vertėtų pažymėti naują UNESCO romaną Macbethas. Vienas garsiausių pasaulio kriminalinių romanų autorius, sukūręs įsimintiną Hario Hulės personažą, šis ne visai įprastas. Jis interpretuoja garsų į Šekspyro kūrinį. Žinoma, daro tai savo stiliumi. Autoris pasakoja apie 8-ąjį dešimtmetį. Apie niūrų nusikaltėlių kontroliuojamą miestą, neįvardyjama, tačiau galima nuspėti, kad tai Glasgas. Čia klesti prekyba narkotikais, korupcija, gaujos kaunasi tarpusavyje. Žudynės, persikėjimo, išdavystės vyksta labai nuariškoje, slogioje, baugioje atmosferoje, pripildytoje mizantropijos ir paranojos. Man knygos pradžia buvo kiek lėtoka, tačiau knyga be abejo smarkiai rekomenduojama, ypač įskaityti Macbethą ir atrasti užslėptas jų nesbo sukurtas nuorodas. Na, jei jų nesbo knyga kiek netipiška jam, tai norintiems skandinaviškų trilerių rekomenduočiau Stefano Anhemo knygą Beveidės aukos. Jis galbūt ir nesukuria nieko naujo, tačiau jeigu norite šalto, baugaus, atmosferiško kūrinio, parašyto pagal visus skandinaviškus standartus, Beveidės aukos yra kaip tik jums. Knyga taip pat yra kinematografiška, kas nenuostabu, nes rašytojas turi ilgą darbo šioje srityje patirtį. Knyga taip pat pasižymi gana brutaliomis scenomis. Romanas yra netgi tamsesnis nei daugelis šio žanro knygų. O šiame romane detektyvas turi sekti nusikaltimą. Kas sieja nusikaltimus šiais laikais su sena mokyklos nuotrauka? Įtampa didėja dar ir dėl to, kad nuotraukoje iš mokyklos laikų yra ir paties detektyvo veidas. Na, o tiems, kas nori ne skandinaviškų trilerių, o kartais nori kiek klasikos, kad ir kriminalinių romanų priminančio Agatą Kristi ar Conan Doyle, siūlo Chriso McGeorge'o romaną Spėk kas. Tai romanas, kuriame svarbi dedukcija, kur viskas vyksta pagal klasikinį siužetą. Uždara erdvė, keli įtarimėjai ir tyrėjo darbas – išsiaiškinti, kas iš jų įvykdė nusikaltimą. Būtent tokia yra šios knygos tyrėjo užduotis – kas iš kelių įtarimųjų nužudėta žmogų, kuris dabar guli vonioje. Visi jie kažkaip susiję su tuo nužudytoju, tačiau tik vienas jų yra nusikaltelis. Kas? Autorius kuria painę įtraukiančią istoriją – atgaivą nuo daugelio klišinių šiuolaikinių trilerių.